sutaupysim kelionę pas valdą. Kas čia lieka 5 dienos paros, tai surenkam žodžiu viską, kas buvo seno. Ir tiek žinių. Bandom hala. Labą dieną, mėly bičiuliai. Pirmadienį pradedam nuo to, kad grįžtam iš Aleksoto. Sėmiau dažų balionėlį salono spalvos, tai padažinėti reikės tas vietas, kurias truputį aptvarkiau. Apvirinau žodžiu, pratepiau silikonu, dar pragruntavau. Tai reikia šiandien būtinai apsidažytas vietas ir greičiausiai rinkti jau motoriuką. Dar pasiėmiau už Sauliaus naujas išmetimo kolektorių tarpinės. Tai susidėsim naujai, nes senas dėti biškį rizikinga, kai čia yra labai svarbus akcentas. Tai ne karvė kainuoja, tai geriau sudėsim naujas, kad ir laikinai šitam varikliui dar, bet vis šis tas. Tai. Ir po biškį apsirenku dar mašiną, jau susimės reikės traversą, nes nusidažiau iš rankos. Nevežiau vis dėl to dažyt, nes nebūčiau spėjęs. Tai žodžiu, turim pirmadienį. Šeštadienį mums pirmas etapas, tai vadinasi tai, kad aš turiu lygiai 5 paras, dabar taip galiu įvardinti, nes spėju, kad ko gero panašu, kad taip ir bus. Va tuo jau būsiu namuose ir šoksiu į rūbus ir eisiu rinkti mašiną toliau rankiot, nes dar darbų tikrai sočiai. Viskas, einu į kambarį, rengiuos ir į garažą. Kova. Apdažyta žodžiu, prieš barą sutvarkytas, diskylės išgręžtos, kampukai nudažyti, viskas kaip ir visai neblogai. Salonė irgi šiek tiek padažiau, viskas nusiplėšim žodžiu, visus popierius stumėm, atsikraustėm, traversą užsidėjau taip pat nudažytas juodai, prastai, bet bus gerai žodžiu, vis nesurūdyjęs. Nu ir ką, dabar su Saulium čipsim variklį aprinkinė žodžiu. Reikia šitą senolį kraut atgalios. Be reikalo aš jį visą nurinkinėjau, bet nieks negalvo, kad mes jį atgal boginsim į vietą. Sutaupysim kelionę pas valdą, nes kas čia lieka 5 dienos paros, tai surenkam žodžiu viską, kas buvo seno. Tai atsivalom, susitvarkom ir tiek žinių. Dėžė, lemaš dėžė, man atrodo, ir antrą dar turiu. Jo, yra. Bet tai dėsim jaučiu tą, kur ir važiavo. Viskas, einam dirbti toliau. Galvau, kad GoPro įjungęs esu, pasirodo, ne. Nu, bet žodžiu, pys. Jau variklis vietoj. Įstatėm. Viską sugaudėm, žodžiu, apačioj irgi viską jau padariau. Kardaną prisukau, pakabinamus, tiltelius, reduktorių prisukau, vamžius irgi pravedžiau aušinimo, duslintuvo, tik pačiam galėtliau dar neįdėjau galinio duslintuvo. Pusę šio dar nepakeičiau, reiks pasikeist. Ir dabar kaip ir su sankaba, žodžiu, išsigaudėm reikalus, tai vis dėl to cilindriukas prastas. Pakeitėm čiki-piki, veikia labai gerai sankaba, viskas, bet problema ta, kad nėra dabar mums stabdžiams cilindriuko, bet pasirašiau šit ne taip, tai vieni žmogeliukai turi Vilniuje, tai matysim, reikės gal kažkaip gal rytoj netyčia atsiūs, jeigu neatsiūs, reikės bandyti nulėkti iki Vilniaus, dar tuo pačiu gal sėdynės nuvežčiau ir pasimsiu cilindriuką. Tai viskas gerai, sankabėlė kaip ir turėtų veikti, kaip priklaus. Toliau kimbu į darbus ir renkuos toliau motoriuką, visą variklio skyrių. Žodžiu, gal dar einu iki kambario, biškį užvalgau, jau vakaras. Grįžtų toliau, darbuotis reikia daug pasidaryti, nes lieka mažai laiko. Labai būtų faina dar, jeigu pavyktų kažkur išvažiuoti pastreniruoti. Į savaitės galą, ne šiandien. Gerai, keliauju. Hala. Ta pamaina?
ką mes turim, 11 vakaro jau užtenka, reikėtų pailsėti, nemažai padaryta šiandien, šiandien dirbau laidų vedėjų, dariau visą laidyną, tai pasijungiau šiaip ne taip, ačiū Andriui Poškai už pagalbą telefonu, pakonsultavo, kaip sujungti visus masės išjungėjus, pajungti rėlės, tai taip ir lyg ir sujungiau, bet viską sujungus, bandėm testuoti, žiūrim, blema, nieks neveikia, bet ant galo išsiaiškinam, kad reikia masės išjungėjus išjungti, kad būtų minusas, tai žodžiu, atgaudim, žiūrim, viskas veikia, tai pavyko, žodžiu, susijungti viską, kaip ir viską ištestavom, laidų kūlį čia prisidariau, susitvarkiau, bet dabar viską susiraišėjau, susitvarkiau, žodžiu, kaip ir jau neblogai. Tai va, ką mes čia turim, dabar naujas akumuliatorius mažiukas pritvirtintas. Ir čia yra mūsų BMW relė. Relė, žodžiu, į ją eina pliusinis laidas, kitas išeina į visą variklį. Toliau čia sužadinimo visi bairiai. Ir va taip gražiai, tvarkingai, suvedžiu į tokį, čia dar nepabaigiau, nes dėsis man padukas kojoms. Ir toliau dar čia šį sutvarkysiu, žodžiu, toliau dar ką pasidariau, tai nu čia šitaip nebaisiai, čia gražiai atrodo, bet jau iš čia jau gražiau, nes čia buvo tiek laidų. Tai žodžiu, susitvarkiau, persidariau šiek tiek ventiliatorių galinių, tai įsidėjau du stiprius saugiklius, nes prieš tai buvo čia 30, tai vėliau parodysiu, kokie jie buvo, ir įsidėjau dvi galingas relės, 60-80 amperų. Tai reikia tikėtis, jau čia nieks nesilydys ir nieks nesvils. Nes ventiliatoriai nemažai elektros naudoja, tai viskas čia man lydysi, bet kaip ir nieks nenudegdavo. Bet žodžiu, norėjau tą išvengti, tai dabar šitą dalyką ir susitvarkiau. Žodžiu, susijungiau šiaip ne taip visus tuos masės atjungėjus. Per varžas, žodžiu, nu čia buvo reikalų ne taip paprastai, kaip trosinį masės išjungėją pasijungti. Bet pavyko. Nu, smagu jau šiandien nusikūrėm, išgirdom variklio darbą, viskas kaip ir neblogai veikia. Pala, dabar aš ieškau, kur čia mano tos susilusios siūlė reikalai. Tai va, žodžiu, pasikeičiau tokius dalykus, nes rėlės va buvo to, rėlės buvo čia įjungtos, tai kaip matot, kaip viskas išsilydė, laidai nukepė, nujuodė, saugikliai geriausi. Lemba net formas pakeitė, 2 po 30, bet kaip ir neperdegė, bet nuo karščio išsilydė. Tai vadinasi, karštis neblogas, čia jos veikė. Tai reik manį dabar su tais didžiaisiais šito dalyko neturėtų būti. Ir viskas, žodžiu, smagu. Čia panelė, susimečiau elektrą, kaip ir pasibaigiau, nes realiai tai čia prie elektros didžiausias ko gero darbas ir buvo susijungti visus masės išjungėjus ir viską susivedžiot naujai. Tai va, dabar belieka klaustukas tik dėl stiprintuvo, o visa kita turi kaip ir veikti. Nes kaip ir buvom užkūrę, viskas lyg ir veikia. Dens pompa veikia, neblogai. Tai žodžiu, kol kas tiek. Žodžiu, einu miegot ir keliamės į kitą dieną. Vežamės mašiną pasidaryti suvedimą, spėjom prasikurti, prasidirbo viskas gerai, prasivažiavom, sėdynės dar neįsidės, tai pasivežinom ant kanistro. Labai sudėtinga važiuoti, bet reikia sėdynę dabar gauti ir įsidėti. Bet dabar svarbiau yra pasidaryti suvedimą, tai kaip tik parašiau kūriui, tai kaip tyčia galėjo šiandien, tai ir lekėm iš karto, nieko net neprengė, tik uždėjom kapoto duris ir reikia susivest, gal dar net ir spėsim prasivažiuoti. Važiuojam pas kūrį, pasidarysim suvedimą ir toliau reikės baigti susirinkti mašiną iki galo.
namų bilių, visas baisus, nu bet ką padarysi. Va, visas nenuplautas, bet nėra čia koreliai plau dabar jo, nes vis tiek dar apdulkės visas, paskui kai surinksiu pilnai, tada nuplausim, nuvalysim, žodžiu, ir bus gerai. Tai vat, kažkas yra atvažiavę, žodžiu, treniruojasi bakurėliai, tai gal labai nemaišysim, žodžiu, bandysim valandėlę pasivažinėti, jeigu čia pavyks viskas gerai. Ir tiek, išsibandau mašinėlę ir viskas. Ajajaj, jūs pažiūrėkit, koks trafiko buferis. Renault Traffic Sport. Šuolis, trafikutis, hulis nelabai, bimbutis, bet nieko. Tai va, gazacija, pavyko, bleha mucha nepraeina. Gazacija pavyko, labai gerai viskas, viskas veikia. Dabar reikės pasikeis tepalą, nes pasikaitino mašiną, žodžiu, viskas kaip ir dirba. Viskas veikia, tai dabar reikia keisti tepalų, žodžiu, persikeist filtrą ir apsibaigti rinkt. Tai reikės susirinkti pilnai visą body kitą. Galia šiek tiek dar pasitvarkinėt. Tą buferį pasirašiuot, nes paliksiu tokį. Tada bandysiu lentą užsidėti, nes pasitiesinam dar vakar kreš barą, nes ištampi, bet jo pačio neištiesinam, nes jis buvo palinkęs. Šita vieta buvo suspausta su šita vieta, žodžiu, šitas tarpas buvo sumažėjęs. Tai mes taip ūkiškai įkišom dankratą ir žodžiu, sutvarkė. Išsitiesino, dabar net ir iš priekio matosi, kad jau tiesiai, tvarkingai, gražiai, nes buvo prieš tai, tai akivaizdžiai, net akim plika matosi, kad visas priekis kreivas. Šiek tiek interkuleris neatitiko, bet pakalėm kelias ausis, tai kaip ir dabar gerai. Vis tiek paskui perdarant reikės per naują prasivirint ir laikiklius tvarkingai susidėt. Bet šiaip visumoj viskas neblogai važiuoja, mašina liuksiškai. Vairas tai net nežinau, labai panašiai, realiai sukasi panašiai, gal šiek tiek geriau, bet tai matomai jau mano ta vairo kolonėlė atgyvenus savo. Tai arba ją reikėtų bandyti restauruotis, arba ieškot kokią kitą nusipirkti. O daugiau jokių kliurkų nieks neišlindo, viskas kaip ir po senovei, žodžiu, buvo. Nu, ko nešvieti man čia dabar. O, labai paprasta sutvarkyti. Tai tvarkeliai, įsivariau dar traliuką, nes reikia nusipjauti šito vieną veržlę ir prisivirinti, nes jau neužsisuka normaliai. Prasisukinėjo veržlė, žodžiu, neprisiviržiu to užvažiavimo. Tai susitvarkau dar traliuką ir dar norėsiu šiandien iki Butomio, jisai man paskolins sėdynę. Tai įsidmėsiu sėdynę, kad turėčiau. Jaučiu, turėtų tikt, aš labai tikiuosi, nes tas anas man reikės vis dėl to priduot atgal į dalautą ir bandyt pasikeisti į kitas, jeigu pakeis. Va, o pirmam etapui tai pasiskolins iš Butomio, dabar kaip tik niekur nevažiuos,
Taip, dar plus kaip tik pasimyrosiu šią, jeigu jinai man viskas tinka, tai greičiausiai tokios pat reikės abi ir įsidėti naujas. Tai va, tai viskas, žodžiu, kimbu į darbą, nes jau tuo reikės išvažiuoti su tiesiog troliuką. Ir po truputį pasibaigt mašiną, rytoj vėl reikės važiuoti padangą susimontuoti. Nes šiandien visus realiai ratus nusivežiau ir visus sudrožiau. Tai dar reikės rytoj vėl persimontuoti ir jau rytoj po truputį viską krautis į bus. Tai va, darbų sočiai dar. Tepalai baigia išbėgt. Išėmiau tepalo filtrą. Ir tepaliukus paruošęs pakeitimui. Laukiu kol čia nusės, o jau baigia nusėdavai. Vis gražu. Išbėgo visas tepaliukas tikriausiai. Dar tie gal nukapsi. Pasikeičiu. Ir bus prie motoro darbai baigti. Jo, liks kėbulas susigražinti, susidėti, susiplaut. Visas baisus, negaliu žiūrėti, nes visas bodis buvo paliktas visą šį laiką lauke. Tai ir aplytas, ir purvais apvarytas. Tai va taip. Atvarim pas šitą dėdę. Nu ką jis čia pridaręs. Daręs, darosi liverį. Palikęs ir įrankius. Kur čia, pritelį turi dabar, kaip čia spra? Turiu. Ką čia pridaręs? Kas yra? Iš burnos nupūtęs. Taip, taip, pasiekau. Tai kaip sakoma, iš 5 metrų nesimasa čia, nu tai sporas čia dar nieko, viskas gerai. Aš tik juos liveris buvo. Šitos palikęs, viską čia radau, užuolį to užkištą. Jo, palikęs. Tai žodžiu, atvarim sėdynės. Ne tą keleivio jungai. Ai, keleivio, nu tai nesvarbu, ta pati žodžiu. Tai tokios pačios jau. Blia, manai gili tokia visa, ne? Jo, šiaip pakankamai gili ir pakankamai patogia, aš matau, ir atvažiau, tai buvo... Nes pas mane realiai anos, tipo, irgi gilio. Šiaip, nu, principas jos lygiai tas pats, kaip ir šitos, nu, tik tie, kad žinai, pizdo dėti tie. Taip, taip. Tai sakau, man remiasi va šitus va stakanus ir viskas, daryk ką nori. Gerai, tai bandom neštis įrankius ir pakuoti. Na ką, viskas, einu. Kambarį užtenka jau šiandien, pasikeičiau sėdynę iš butomio, toliau pasikeičiau tepalus ir apsikeičiau priekinį cilindriuką. Priekinių stabdžių tiksliau, nu, stabdžių cilindriukus, ne taip pasakiau, žodžiu, apkeičiau vietom vieną su kitu, nes prieš tai buvo pas mane 0,7 tūrio priekį stabdį, o galą stabdį 0,625, realiai aš galo ant pedalo mažai kada naudoju, nes pagrindiniai užsisuku ir naudoju priekinius stabdžius. Ir žodžiu, kad ir susidėjau kietus, tiksliau didelio tūrio stabdžius 3 litrius, vis tiek, man Marijampoliai šiandien, nu, kietas pedalas, nors sudaryk ką galon, gal prasidirbs, dar prisidirbs kaladėlį su diskais, nes vis tiek nauji buvo, bet žodžiu, niekas nepavyko, toks pat kietos. Tai finale nusprendžiau, galvau dėt ar dar didesnio tūrio, kaip ir buvo, iš kur jį gaut, 0,75, bet tada pasirodys, kad dar sunkiau gali spausti, nesvarbu, kad jis didesnio tūrio, bet sunkesnis pedalas gausi, žodžiu. Tai sumaščiau apkeisti jos vietom, tai įsidėjau mažesnio tūrio, 0,625 į priekį, nusiorinom, viską pasidarėm, išlikiau čia vietoj kiemę pasivažinėt, žiūriu, veikia. Veikia ir kur kas žymiai geriau, tai užkirto net stabdžius ant rinkelių, ant žvyriaus iškart čiuožė, tai jaučiu, bus gerai. Tai gal atsiras stabdžiai ir bus gerai remt, įspausiu stabdį, žodžiu, ir stabdys mašiną pagaliau. Tai va, tokios naujienos, viskas einu kambarin, pavalgau ir rytoj belieka viską susiruošt, pasibaig body pilnai susidėt ir susikraut mašiną. Susiruošti viską, pasiruošti, kad šeštadienį anksti ryto keliaut į driftiškės, į pirmąjį Lietuvos drifto etapą. Na va, įkaitęs, šilta, karšta. Tu, koras jau abiūro jaučiu, tuoj lyt pradės. Na ką, paskutinioji diena, pasiruošimas prieš varžybas, pavyko. Štai mašinėlę nusiploviau. Apsisausinau, nusivaliau. Dar liko pasitaškuot baisės vietas, kurios nukentėjusios. Tai dažų dar, man atrodo, turiu kažkiek. Tai eisiu pasitaškinėt, žodžiu. Ir reikia jau krautis busą. Pradėjau truputį krautis. Prisimontavau dėvėtų padangų. Tai kaip tik treniruotėm, jos bus neblogai. Žodžiu,
atsarginis kardanas, atsarginis pusašis, tik tokio neturiu koks, tai čia yra E3 devinto. A, lėkštutė pamiršau, reikia iš kartų įsirašyti, nes jeigu netyčia luštų pusašis, tai neturėsiu aš. Tiksliau, jis man netiks į vietą, tai reikia būtinai pasimti lėkštutę, kad persikalt reduktoriui, žodžiu, lėkštutę. Reiks dar pasimti kažkokį tai atsarginį reduktorius, tai ražas apkuistas, tai jo šik tararai. Nu, rytoj anksti ryte, 5:30, berods startuojam į driftiškės, į Kuršėnus. Tai žodžiu, einu toliau krapštytis, dėstytis dėžes, įrankius ir krautis busą. Einu dirbti, nes laikas bėga baisiai. Baigta. Pasiruošiau. Kaip ir pasiruošiau, viską susikroviau, greičiausiai viską. Reikia tikėtis, nieko nepamiršau. Sudėta, visi įrankiai. Mašina užvaryta. Turbūt tiek. Lyg ir spėjau. Ir ryt labai anksti keltis ir važiuot į Kuršėnus, į driftiškės, į pirmąjį Lietuvos pro lygos etapą. Smagu. Nuotaikos geros. Mintys buvo įvairios prieš porą savaičių, bet kažin kaip aš čia spėsiu, bet pasirodo, spėjau. Aišku, viską dėjau realiai tas, kas veikia. Ir seną variklį, ir dėžę, viską lyg ir pasidariau. Dar labai gerai, kad spėjau pravažiuoti su mašina, prasitestuot. Reik manyti, rytoj bus viskas gerai. Duok dieve, kad neluštų nei dėžės, nei pusašiai, kad laikytų, kad kardanas laikytų. Tai ką, šiam kartui tiek, einu miegoti, o jum tikiuosi susižiūrėjo šitas video neblogai, tai jeigu patiko video, tai kaip ir tradiciškai, tai paspaudžiam like ant šio video, paspaudžiam subscribe mygtuką, taip pat galit ir paspausti varpelį, kad matytumėte, kada mano video įkrenta į YouTube'ą. Taip pat galit parašyti komentarą, kaip jums susižiūrėjo šis video, gal norit kažkokių klausimų užduot, gal norit kažkokį formatą kitokį pamatyti, gal kažką norit, kad atsakyčiau, tai parašykit, atsižvelgsiu, nes kiekvieną jūsų komentarą perskaitau, tai labai lauksiu. Ir taipogi dar galit mane pasiekti ir Instagram paskyroje Bemutis Drift. Tenais aš dedu viską informaciją, kada kur važiuoju, kada varžybos, ką veikiu ir taip toliau. Tai pasiekite Bemutis Drift ir pamatysite viską tiesiogiai. Tai va. Šiam kartui tiek. Ačiū dar kartelį, kad žiūrėjote. Ir iki pasimatymo bei laukite sekančio video, kaip man sekėsi varžybose. Čiau, mėly draugai, labanakt ir palinkėkit man sėkmės.